Va čia yra ta pradžia, jaučiu toj studijoje, aš vat pasijungiu ir tada metuoju, nu, tipo, žinai, ką esi nusistatęs daryti. Dažniausiai aš jau eigu kėlimus darant, tai turiu tas akvarelės, kurias įsirenku daryti, tada tu ruošiesi, tas pasirašymas labai šiaip varginantis. Bet tu visai ką mini akvarelės. Jo. Turiu minį prieš darant kilimą, tu pirma darai ką su akvarelė? Kaip aš lieju akvarelę? Jo. Turiu popierių Tiksliau, kaip akvarelės liejimas yra susijęs su kilimais? Nu, lemba, vat susijęs gal labiau, sakyčiau, kad nuo akvarelės ir prasideda tiesiog. Akvarelė pati diktuoja, ką toliau man reikėtų daryti. Nu, čia kaip žaidimas yra, aš taip įsivaizduoju, galvoji, nu, nes tu kuri, žinai, tu dažniausiai sugalvoji savo problemą, tikslą, klausimą, nežinau, kažką, nu, aš neįsivaizduoju, kaip iš tikrųjų ten menininkai tyria, nes kiekvienas individualiai, bet, nu, aš irgi turiu tą savo sistemą, kur susigalvoju, kad, nu, va, dabar aš noriu tiesiog, kad akvarelę lieju, tai ganėtinai nesąmoningai, pasiemu, padarau ir po to aš tik tai galvoju, kas čia yra, kas čia įvyko, nes man tai būna grinai toks, nu, nesąmoningai būkliai. Esu padarius kaligrafijų, kurios buvo grinai po to, kai aš ten tiesiog gal susipykau su draugu ar kažkas, nu, toks piktas esi, toks, blemba, turi ką pasakyti, bet negali ir ten dar kažkas, nu, dramos vidinės vyksta, žodžiu, ir aš paėmiau, atsimenu tas kaligrafijas, pirmasis, kurias dariau namuose, tiesiog ten turėjau plėvelę pasitiesus, vandens ir aš pradžiai liedavau, nu, pas mane kaligrafijos kaip irgi liejimas su akvarelė, bet ten eina tušas ir aš tai darydavau ant seno tapeto, kurį ten Kaune kažkur tais iš parduotuvėje suradusi, nes netyčia neturėjau ant ko tiesiog lieti akvarelės, ieškojau, nes aš supratau, bet kai akadija mane perlaužė, žinai, kad, nu, man reikia tą lietą akvarelę vis dėlto. Aš sakiau, kad prieš tai aliejų naudoju, ten man tas realizmas buvo žiūri svarbus, bet man, nu, tipo, susidūriau su problema, kad man reikia šitą techniką išmokti. Aš iki šiol neturėjau dar tokio patyrimo, kad man reikia persiorientuoti tiesiog kažkokiu būdu. Aš tipo, tiesiog nenoriu to daryti, arba suprantu, kad, nu, man reikia padaryti, nes mane nesigauna. Tai tau akvarelė tapo, nu, tai esminis. Bet čia grinai per prievartą. Jo, bet aš palaužiau taip ir aš atradau, nu, tipo, žinai, čia atvėrė skrynę ir paradai, supratai, kad toj skrynė iš tikrųjų yra kažkas vertingo. Tu prieš tai negalvoji, tu galvoji priešiškai, nes tu esi jaunas, durnas ir tu visada nori ginčytis, nes tau duoda kažką per prievartą ir tu niekada nenori tai, ką tau sako, žinai, daryti šiaip. Nu, bent jau aš turėdavau tokį, bet aš niekada negalėdavau šiaip pasakyti ne. Aš, nu, būdavau priversta daryti ir aš tai dariau, kaip ir va tą kaidį susidūrė, žinai. Ir aš atradau, kad, nu, mane paima irgi azartas, aš noriu tai daryti, nes aš randu tenais kažkokį tolimesnį geraitį, žinai, kur dar fainiau ir, žodžiu, ir, nu, kadangi aš jau krafterė nuo pat, nu, gimimo tikriausiai, tai aš tenais eksplorinau žiauriai daug. Ir aš ieškojau tos galiausiai, nu, pradėjau ir tenais teptukus ieškotis gerų, natūralių, nes supratau, kad jeigu nori akvarelę daryti ir kad tau gautųsi, tau reikia geras medžiagas naudoti. Čia yra buržuazinės, man rodos, kažkokios bendruomenės toks, žinai, išpindėjimo laipsnis, gal ta technika, gal jie surado, nežinau, bet tikrai, nu, tai yra kokybės irgi reikalas, kad tu turi tą vandenį su spalva sukontroliuoti priemonėm, vat kaip į karą eidamas su ginklais, kurie yra tvarkingi, geri ir tipo, nu, tas nepaves, nes jie yra geri. Tipo, žinai, o ne su, kaip, nežinau, kaimiečiai kokie su šakėm išlenda ir po to pamato ant žirgų visą armiją ir tada, nu, tu pasijauti tiesiog jau pralaimėjai, žinai. O kai jau turi rimtus įrankius, rimtus ginklus, nu, va čia mes galim peršokti ir į kilimą, žinai, kur irgi žiauri rimti tenais jau ir medžiaga yra speciali ir tipo tas mano ginklas, tai, nu, aš su juo jaučiuosi kaip su šautuvu, nes jis angliškai ir vadinasi kaip šautuvas, bet
man jisai čia yra ginklas, turbūt pirmasis, kokį turiu, tokį vat per savo gyvenimėlį dar kas. Bet žiauriai geras, nes gali padaryti dalykus daug greičiau ir, man tas patinka, nes tai irgi su akvarelė aš padarau greitai, nes ta technika reikalauja, tu kai pradedi, tai tu žinai, kad tu turi šiuo metu, per šitą geimą turi 10 minučių. Po to bus pertrauka, nes tu turi palikti džiūtę arba dar kažkaip, žinai, ir padedi į šalį tą darbą po 10 minučių, nesupranti, ar čia pavyko ar nepavyko, gal ir pavyko, nes pradžioje visada sakau, atrodo viskas bullshit tiesiog.